Lašelis ir Pupis – spalvų rinkėjas, skirta kiekvienam vaikui, kuris tyliai jaučia labai daug. Viduryje švelnaus, šnabždančio miško gyveno Lašelis ir Pupis, du geriausi draugai, kurie mėgo tyrinėti pasaulį savo ramiu būdu. Vieną rytą Lašelis rado kažką keisto šalia šviečiančio grybo, mažą maišelį su rašteliu, ant kurio buvo parašyta tam, kuris mato spalvas, kurių kiti nepastebi. Lašelis mirktelėjo. Įdomu, ką tai reiškia, švelniai ištarė. Pupis nusišypsojo. Sužinokim. Viduje buvo mažyčiai stikliniai buteliukai, visi tušti, bet pažymėti jausmais. Džiaugsmas, nerimas, ramybė, susijaudinimas, drovumas, meilė, 10 jų laukė. Staiga vėjelis lengvai ėmė suktis aplink. Šalia nusileido auksinė laumžirgis ir prabilo. Tik tie, kurių širdys švelnios, gali surinkti tikrasias jausmų spalvas. Kai pajauti giliau, jausmas palieka spalvotą pėdsaką. Puto akys sužibo. Tai skamba kaip magija. Ir yra, atsakė laumžirgis, bet tik jei jauti švelniai ir nuoširdžiai. Ir taip prasidėjo jų nuotykis. Eidami per mišką, Pupis sušnibždėjo juoką, voverė atliko linksmą šuolį, ore sužibo geltona šviesa, džiaugsmas. Lašelis iškėlė buteliuką, jis prisipildė šilta geltona šviesa. Vėliau jie išgirdo mažą paukštelį šaukiantį mamą. Lašelio širdis suspaudėsi. Iš jo krūtinės pakilo švelni mėlyna migla, nerimas. Jis sušnibždėjo, viskas gerai, ji netrukus sugrįš. Buteliukas pagavo tą mėlyną spalvą, tarsi ašara, apglėbta meilė. Prie ežero vėjas nurimo. Pasaulis tapo tylus ir geras. Pasirodė sidabrinis švytėjimas, ramybė. Jie pripildė buteliuką lėtai, tarsi laikydami miegantį kvėpavimą. Kai kurios spalvos buvo ryškios, kai kurios švelnios, kai kurios sumaišytos, bet visos buvo gražios. Vakare jų maišelis švietė iš vidaus. Lašelis pažvelgė į Pupį. Aš nežinojau, kad jausmai turi spalvas. Pupis linktelėjo. Tu tiesiog jauti labai giliai. Tu esi šviesos rinkėjas. Laumžirgis sugrįžo, dabar pats švytintis. Jūs tai padarėte, tarė jis. Jūs išmokote tai, ką daugelis pamiršta. By evening, kad jausti, tai nesilpnumas, o išmintis. Droopy looked at Beanie. O tie, kurie jaučia giliausiai, atneša pasauliui daugiausia spalvų. Beanie nodded. Lašelis ir Pupis nusišypsojo. Jie nebuvo per daug jautrūs. Jie buvo spalvų rinkėjai, glowing brighter than ever. O pasaulis tapo šviesesnis dėl jų, it said. You've learned what many forget, that feeling is not weakness, it's wisdom. And those who feel most deeply bring the most color into the world. Droopy and Beanie smiled. They weren't too sensitive. They were
color collectors. And the world was brighter because of them. Good night, little light. You're made of colors the world truly needs. End of story.